Brangus Lietuvos žmonės. Šiandien mes tapome nusikalstamų Rusijos veiksmų prieš Ukrainą liudininkais. Negalime likti abejingi šiai neišprovokuotai kariniai agresijai, kuris stumia į pavojų milijonus nekaltų žmonių ir greuna tarptautinės tvarkos pamatus. Šią nerimo valandą mano ir tikiu kiekvieno iš jūsų mintis yra su broliška ukrainiečių tauta. Siautėjančio blogio akivaizdoje privalome būti vieningi, solidarūs ir pasirengę duoti atkirtį. Ukraina neliks nei viena, nei vieniša. Ji gali ir toliau kliautis visakeriopą Lietuvos parama. Agresijos Ukrainoje akivaizdoje didiname ir savo kovinį pasirengimą. Kaip tai užtikrinti, spręs mano sušaukta valstybės gynimo taryba. Sustabdyti Rusiją gali tik vieninga ir griežta demokratinių vakarų reakcija. Todėl jau pradėjau aktyvias konsultacijas dėl tolesnių veiksmų su NATO sąjungininkais ir ES partneriais. Veiksmai turės apimti tiek aktyvę paramą Ukrainai, tiek ir sunkias sankcijas Rusijai. Nuo to, kaip reaguosime artimiausiomis valandomis ir dienomis, gali priklausyti visos Europos ateitis. Todėl kviečiu Lietuvos žmonės laikytis rimties, o valstybės institucijas būti ypač budrias ir užtikrinti aukščiausią parengtį. Nors tiesioginės grėsmės Lietuvos valstybės stabilumui nėra, privalome tinkamai vertinti susiklosčiusią situaciją ir veikti atsakingai bei solidariai. Niekada anksčiau nebuvome tokie stiprūs ir taip gerai pasirengę kartu su sąjungininkais atremti išorės iššūkius. Atėjo metas parodyti, kas mes esame ir ko mes esame verti.